Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Aš esu Simona. Aš esu Vytautas. Kartu mes jau 5 metus iš eilės savaitgaliais leidžiame šioje kryžių šventovėje, grojame jungtuvių apeigose. Mūsų repertuaras yra pakankamai platus, grojame nuo bažnytinių giesmių, nuo angliškų dainų coverių iki klasikinės muzikos. Thank you.
muzikinė mūsų patirtis gal prasidėjo kartu nuo mokyklos laikų, kai būdavo kažkokios mokyklos šventės, vasario 16, kovo 11. Tai tiesiog bendri projektėliai, pagrojimai, vis tiek ta pati mokykla, pažįstami buvome ir tiesiog taip gavosi. Ištirpsta sniegas, saulė šiluma Kiekvienais metais iš tiesų daugėja mums užsakymų, iš tiesų smagu ir patiems papuošti jaunųjų ceremoniją, jaunųjų šventę, būtent suteikti tam tikrų emocijų, kaip matai žmonių veiduose, tai man atrodo, kad smagu. Baigusi studijas, nemanau, kad grįšiu į provinciją, nes vis dėlto galimybės yra tenais didesnės. Daug ir patirtis, ir arba netusinis, tikrai minčių daug yra. Nes vis dėlto smagu sugrįžti tik tiems koncertams, bet ilgalaikiai veiklai nemanau, kad... Aš taip pat, kadangi mano specialybė yra nesusijusi su muzika, čia yra tik tai mano hobis, kuris va dabar va, savaitgaliais man... sutikė malonumą, tai kiek tai leis man daryti, tai tol grosiu, bet visos perspektyvos taip yra į didžiuosius miestus.
Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.